Mėly žiūrovai, mylintys kelionės. Po daugiau nei pusės metų kviečiu kartu pasižiūrėti ir prisiminti mano paskutinę kelionę, kelionę į Islandiją. Dviračio aplink Islandiją, 20 dienų lauke. Filmas Birželio 5 dieną. Susitinkame gyvai Vilniuje. Tai bilietukų nuorodas prisieksiu apačioje, o Contribee ir YouTube filmas taip pat bus. Ačiū labai, kad sekat, ačiū labai, kad žiūrit. Prieš šių metų naujų kelionų startą užbaigsim dar su praeitų metų paskutinę kelionę. Kol kas esu Vokietijos saloj. Vėjelis, kaip visada, labai gerai padeda treniruoti. Saulytė, kas vakarą palydžiu saulę ir ruošiuosi naujom kelionom. Iki greito.